Kuzmikas. Vamos vėl. Lietuvos gimnastas Tomas Kuzmickas iškovojo skambę pergalę antrame pasaulio sportinės gimnastikos taurės etape Azerbaidžane. 21-erių atletas triumfavo laisvųjų pratimų finale, kuriame pranoko 7 varžovus. Už Kuzmicko nugaros liko antrą vietą užėmęs baltarusis ir trečioje vietoje likęs japonas. Šeštadienį Kuzmickas dalyvavo pratimų ant lygiagrečių finale ir užėmė 6 poziciją. Lietuvis sekmadienį dar dalyvaus pratimų ant skersinio finale. Azerbaidžano mieste Baku iškovota pergalė kol kas skambiausia perspektyvaus sportininko karjeroje.